nors algių uždavinio tikrai pristatyti nereikia, bet norėčiau paminėti, kad jo kūrybos sutikimas tyvinėje šiek tiek pavėlūtas, ar daugiausiai gal dėl to, kad jisai skirbėsi į anksčiau įsaluotas ar menkai mūsų komunistikoje tyrinėtas pirmą pradžią ir archaiškų kultūrų formų gerimės, kuris atvėrė sakralinės praktikas, mitinę simboliką, liturginės apeigas. Uždavinio mokslinius pasiekimus aukštai įvertino pasaulinio masto netautinizmo specialistai. Ir nors ir kūrybinė tradicinė, jo geras pavyzdys parodo, kad nekonformistinės kelias ir atkaklumas veda prie pripažinimo. Manau, kad uždavinys gali būti drąsiai pavadintas europietiškos dvasinės tradicijos šaukliu. Nes tikrai kardelis jo darbas laiko autentiškiausia pačios dvasinės kūrėjo esmės išraiška. Uždavinio kūrybą perkelia į visiškai kitą pasaulį, kurios spalvos ir kontūrai pradeda ryškėti tik po kiek laiko įsiskaičius, bet kartą atvertas šis pasaulis priverčia visiškai kitaip pažvelgti į pačius svarbiausius dalykus. Profesorius tekstas svarbu skaityti idėjimui, atsargiai neskubant. Reikia pabrėžti, kad uždavinys nėra tradicinis istorikas ar teoretikas. Jo kūryba nėra apibendrinančių savadų ar įdomių rinkinių rašymas. Taip pat negalima jos gretinti su spekuliatyviais teoriniais pasvarstymais ar sausa metodologinė analizė. Čia siekiama prasminės gelmės išgyvenimo, o nepaviršiaus detalio prašymo. Todėl jo tyrimai yra reali pastanga esybiškai suvokti senosios tradicijose užfiksuotus dvasinio kelio etapus, kurie tik taip ir gali būti atverti. Taigi, filosofija uždavinį suprato ne kaip teorinį discipliną, o kaip asmeninio dvasinio kelio etapą, kurį turi nueiti ne tik formaliai, bet įsijungdamas visą savo esybę. Svarbu pažymėti, kad pasirinkto uždavinio kūrybinio kelio sudėtingumas lemia jo kūrinių stilių. Neretai jaučiamas tarsi buvimo pusiaukelėje, ar judėjimo link to, ko dar nėra pojūtis. Bet sėkia, jo nepaprastai turtinga daugiamatinė teksto struktūra, dėmesinga skaitytoja, gali praturtinti kūrybinius būsimus. Uždavinio tekstai pasižymė ne tiek įprasta linijinė naratyvo seka, kiek savitais lygi greičių naratyvinių nužymėtų tik punktyvų pluoštais. Savita uždavinio kūryba daugiau primena vaizdingai, beveik poetiškai suformuluotus, magiškų įtaigumus, spinduliuojančius dvasios transformacijas aprašančius antikinius neoplatonikų darbus. Filosofija jam yra ne proto gimnastika, ne autorystės meno pratybos ir ne visuomenės tvarkymas, o priemonė padedanti išsivaduoti mąstytojui nuo kasdienybės priklausomybių, nuo egoistinės fantazijos ir kolektyvinės ideologinės prievartos. Filosofija pagal pasakų uždavinių padeda kilti dvasinio augimo laiptais, pabėgti iš šio pasaulio tampant kiek tik įmanoma panašiai į Dievą. Bet tai nėra tik intelektualus Dievo teoretizavimas, kaip kad manė šitos idėjai paveikti vėlesnių laikų mąstytojai, kurie supriešina filosofiją ir teurgiją, pastarė atmesdami kaip paklydimą. Santykis tarp filosofijos ir teurgijos uždavinių manimų nėra atsitiktinis, o jų atmetimas turi pasekmių. Filosofinis mąstymas negali egzistuoti be dieviškumo ir žmogiškumo santykio mąstymo, o bandymai tai atmeinti kaip tik lipastikų elgės liuckūnas privedė prie dieviškumo komplekso ir modernybės krizės, kuri šiandien yra apėmusi visas plotmes. Pats žmogus šiandien jaučiasi visiškai autonomiją turinčio aukščiausio autoritetu. Netitikimas tarp tikrojo ir įsivaizduojimo žmogaus ir gyvenimo gilina individo krizę. Matydamas, kaip sunku žmogui susivokti šiandieninio pasaulyje, kad kategorijų doktrinų įvairių filosofinių, socialinių ir religinių sistemų bei dorovės mokslo gausa šiandien nepadeda, o kelia pasimetimo, netikrumo ar net pasibaisėjimo jausmą, ir uždavinys net nebando paklusti įsiteisiniuose vakaruose mokslinio diskurso taisyklėms. Jis mato jas kaip kultūrinę klavietę.
Jis pabrėžė, kad Grūdinos kultūroje ir mene aukščiausių klasinių vertybių ir dialogos sistema subirėjo, o pat žodis dvasia beveik nesuprantamas. Filosofija jų manimo esanti sąmoningas išeities iš egzistencinio socialinio apygatvio ieškojimas, būtent dvasinėmis priemonėmis. Uždavinys dirbtinai neskyrė filosofijos nuo teurgijos ir mitologijos, manydamas, kad daugeliu atveju tradicinėse ir tradicinėse civilizacijose gyvuoja stipresnis vidinis šių segmentų ryšys nei reginių vakarų mąstytojų veiklose. Uždavinys aiškiai suvokė, kad ne tik reikalinga tokia kitokia logika, kad trūksta stiprus dvasinį impulsą, kuris praturtintų vakarietišką mąstymą ir rytų mąstymo tradicijų įžvalgomis ir naujais prasminiais archetipais. Rašydamas, kad dabartinė žmogaus būklė nukrypo nuo archetipinių pradų, uždavinys pabrėžė, kad filosofinį diskursą svarbu susijęti su asmeninė asketė arba konkrečia praksis, kitaip tariant, su dvasiniu darbu. Taigi, galima sakyti, kad filosofinis gyvenimas pasakų uždavinio susijęs ir su mąstytojo dvasinė transformacija. Iš čia plaukia uždavinio tekstus persmelkintis įsitikinimas, kad filosofija turėtų vesti sąmonę prie transcenduojančios nuolatinės vienybės. Bet ne hegeliškos filosofijos pavyzdžiui, bandant sukurti spekuliatyvų pasaulio teorinį modelį, o įvairiapusiškų ir ypatingai reiklių gyvenimo menų, kuris išgrynina sielą tam, kad jie slypinčios ydos ar klaidingos vizijos neklaidintų mąstytojų ir netenkti tikrovės aktorių. Uždavinys įsitikinęs, kad racionalus filosofinis mąstymas ne tik atsirado iš vėliausia simbiozė su sakralinėm, mitinėm ir religinėm tradicijom, bet ir kilo iš jų. Būdamas tikras, kad vakarų ir artimųjų rytų išmintis kyla iš tos pačios versmės, uždavinys visą gyvenimą ieškojo iš jo archetipinio išminties šaltinio. Būtent sakralinėje terpėje susiformavo racionalumo pagrindai. Ir tą atmesdami ne tik apribotume istorinę savivoką, bet prarastume ir sakralinio žodyno prasminį gerbę. Nežiūrint į tai, įskaičiuojančio mąstymo mastas šiandien toks didelis, kad uždavinio bandymas susigražinti mąstymą prie sakralinio pagrindų, šiandien gali pasirodyti panašus į Donkichoto projektą. Filosofinis mąstymas pasukų uždavinio ne tik suriša prasminis elementus, bet ir transformuoja patį mąstymą. Tą, kuris suvokia apmąstomos tikrovės priimti, sučiapia jos gerbėjimą prasmę. Suvokimas turi būti patirimas visa esybė. Kitaip tariant, tai nėra tik atsienus manipuliavimas iš anksto paruoštai sprendimai, kaip išskaičiuojančio mąstymo atveju. Įprasminantis mąstymas, apie kurį kalbų uždavinys, yra kartu ir dalis paties mąstytojo, ir dalis tikrovės, apie kurią jis įmąsto. Giliau mąstant, gilėja mąstančiojo tikrovės sąryšis. Kitaip tariant, gilėja tikrovės suvokimas. Evangeliu aiškina, kad sekdami Aristotelio pasiūlytos dialektikos kelius, galim pamatyti, kad amžinai aktyvus dieviškas intelektas ir dialektiškai ištobulintas, genetiškai transformuotas tikro filosofo protas iš esmės sutampa. Tai išgilėjant suvokimui, mąstymas darosi universalesnis, artėjimą prie vienovės su dievišku intelektu. Mąstytojo siela siekia sutapti su universalia siela. Toks mistinis patyrimas vadinamas dvasinės pilnatės išgyvenimu, sielos išvalymu, nušvitimu ar net prisilietimu prie nemirtingumo. Tokia filosofija, pasak uždavinio, yra tam tikra visuma, apimanti logikos įgūdžius, kosminės svarbos žinias, plutoniškos dialektikos mokslo. Ji šaukdo išminties mylėtoje, gebanti kontempliuoti naus vienybę, bet svarbiausia skatinti sielą atsigręžti į save. Tikrosios atminties ir sielos tapatybės atstatymo idėja, pasak uždavinio, atsiranda Egipto tradicija, aprašytoje mirusioje knygoje. Vėliau jie perima kategorijai kaip Platonas, kuris aiškino anamnezės kaip prisiminimą dalykų, kurie buvo žinomi iki gimimo ir po jo užmiršti. Taigi, mokymas pagal Platoną vyksta prisiminimui. Žmogus intelektas tai yra dieviško intelekto atspindys. Tad prisiminti save reiškia prisiminti savo nuolatinį archetipą. Kitaip tariant, prisiminti kūrėją. Kintantį medžiaginį pasaulį, demiurgas kuria ir tvarko pagal kintantį amžiną pavyzdį. O prisiminimų grįstas savęs pažinimas
neplatonikams pasakuždami yra visos filosofijos pradžia. Kitaip tariant, siela filosofuoja dėka savo refleksijos. Nes tikrai uždavinys neplatonizmui skiria tiek dėmesio. Paradoksalu, kad nors tiesą nusavinęs postmodernus filosofinis diskursas, neplatonizmas šiandien laiko neaktuali ar net marginalia filosofijos kryptimi, sykiu daugelyje postmodernių meno kūrinių matome, kad pasikeitusi postmoderni sąmonė įkvyčiasi neplatonizmo vienį kaip pamatinį tikrovės viešumo pamatą. Ritmo atsisakiusi atonali muzika, kur visas laikas yra tarsi sutiltas momente, be perspektyvį tapybę, tapybą, kur visos projekcijos matosi tarsi kartu. Mums jau kalba apie belaikišką, apie beribišką visumos pojūtį, apie pirmą pradį vienį, kurį posėdžia neplatonikai. Taigi, neplatonikų įžvalgos gyvos ir šiandien, bet išskaičiuojantis mąstymas negali ir nenori matyti vieno idėjos. Vienio baimė kyla šiandien dominuojančiam, išskaičiuojančiam instrumentiniam mąstymui viskas skaidinti dalis, nes viskas turi būti prieina metodologija, kuri analizuoti gali tik tais ribotos dalis, o visumas suvokti tik tais kitų dalių sumą. Kitaip tariant, metodologiniam instrumentiniam mąstymui viskas turi būti fragmentiška. Taigi, padalintas modernus pasaulis, praradęs visumos aspektą, reikalauja ir padalintos sąmonės, kurį kiekvienam fragmentui taikytų skirtingą metodologiją. Tad ar apskritai įmanoma atgaivinti neplatonikų idėją šiandieninėme pasaulyje? Uždavinys manė, kad taip. Iš čia plaukia jų įsitikinimas, kad filosofiniam gyvenimui yra svarbiausia tam tikra vidinė nuostata, kelio pasirinkimas ir kelionės etapų įveikimas, bei su jais susietinių būvių potyris. Daugiausiai įstirinėjo mąstytojus, kurie šalia racionalių sampratojų pakankamai dėmesio skyrė dvasiniai pusiausvė bei sielos skaidrumus. Jos pasirengimus susitikti su kūrėjai. Plotinas rašo, kad žmogus nėra visiškai atskirtas nuo dieviškumo. Jo siela yra viso ko dalimi. Kalbant apie sielą, veikiausiai vartojimo tyrimo sampratą neplatonizme traktuojama išsivadavimo nuo žemiškos egzistencijos naštos prasme. Dvasinio kelio socialinės įvaizdis padeda artikuliuoti sielos transformacijos etapus, kuriuos pasakau uždavinio posėlio hegelizmo laikotarpio mąstytojų. Uždavinio pamėgta grįžimo namų metafora, vartota Odisėjoje, Heraklio ir kitų mitinių legendų siužetuose, pažymėdama dvasinės pilnatvės būsiną ir priešinama paklydimo bei dvasinio skurdumo arba skubos būsiną, atveria sielos išsivadavimo iš materialaus ribotumo kelio. Taigi filosofija, pasak uždavinio, savo pirminio pavidalu yra ne teorinė konstrukcija, o ypatingas buvimo pasaulyje būdas ir jį pagrindžiantis metodas. Uždavinis pabrėžė, kad Platono kūriniai, Fedonas, Faidras ir Plata, tai yra tik tai nutolę, marginaliniai postskriptum komentarai, Heliopolio metafizikai. Jie pasak uždavinį pritaikyti triukšmingai atėjimų turgavietą. Verta paminėti, kad reikšmingą vietą uždavinio mąstymę užimė būsino samprata. Jis rašo, kad sufizmo dvasinė alchemija neatsijama nuo pakilimo kelią žyminčių būvių ir būsenų, bei jį pakopiamus užpildančių kokybių vadinamų dorybėmis. Nors suvokti senųjų kultūrų patyrimą, naudojantis metodinėmis ir teorinėmis mokslinėmis priemonės praktiškai neįmanoma, būsenos samprata yra gerokai universalesnis raktas į kultūros simbolių ir žmogiškos būties paslaugą. Tad uždavinio dėmesio sutelkimas į būvius ir dvasinio kelio stoteles, transformacijų pakopas ir kitas būsenomis susijusios sampratas nėra atsitiktinis, o labai svarbus pasirinkimas. Kokį įnašą lyginamąsias kultūrų ir neplatonizmo studijas padarė uždavinys ir ko iš jo galima pasimokinti? Visų pirma, jo dėmesio hermeneutika, pasitelkimų tyrinėjimo strategijų tarp dalykiškumo ir išskirtinio dėmesio autentiškų pirmapradžių šaltinių analizę. Pasinerdamas neplatoninių tekstus, jų neretai kontroversiškų idėjų pasaulio, uždavinys ieško galimybių atkurti tuomet viešpatavusią simbolinį, alegorinį mąstymą ir grįžinčią metafiziką. Jo pastangos rekonstruoti prasminį matmenį ir į dalykų esmę nukreiptą
Žvilgsnį yra nepaprastai vertingas. Polidas Trausų antropologinių tyrimų, kurie parodė, kad už kiekvienos kino mitopoetinio mąstymo skyti savitai veikinti daugiamatį logiką, ir po Heideggerio bandymų vėliavos darbuose pagrįsti filosofinio mąstymo nuėtinę vienybę paskelbus mitinį ketvirtą kategoriją, bei kitų mąstytojų pastangų rekonstruoti senųjų civilizacijų plėtotą mitopoetinį matmenį, uždavinio tyrimai su galingu hermeneutiniu užtaisu vaisingai pratėsi daugelio ankstesnių lyginamųjų tyrinėjimų šalininkų bandymus atkurti senųjų pasaulėlių prasminius horizontus. Nors negalima tikėtis, kad paprasta atgaivinti neplatonikų idėjas, ar kad galima dirbtinai atnaujinus liūginį matmenį rekonstruoti į prasminį plotą, bet jų giluminis apmąstymas šiandieninėje pasaulyje prikelia neplatonikų mąstymą naujame kontekste, sukuria galimybės jį reintegruoti filosofinį diskursą. Tikrųjų mąstymo talonų uždavinį buvo mąstymas, kuris vaizdą pajėgė išreikšti neregimų konceptualių pavidalų, o abstrakčią mintį transformuoti į simbolinį atvaizdą. Jis parodė, kad neplatonizmo sąsajos su teoriniais vaizdiniais yra būtinos. Jos praplečia galimybės artikuliuoti nekalbinius dalykus, apie kuriuos kitaip netik pasakyti nebūtų galima. Uždavinys rašo, kad ikona yra dvasinėje nuėtinė plotmėje patyrimų neregimų dalykų atvaizdas, tarsi jusminio mąstymo rega. Vaizduodamas antikinio mąstytojo dvasinį pasaulį, uždavinys parodo, kad filosofija galėtų būti rekonstruota, atkuriant jos pirmapradės vertybės, o būtent žmogaus dvasinio pasaulio prasminį matmenį. Filosofija galėtų atgimti iš redukcionistinio snaugelio, atkurti gelminės dvasinės vertybės, bet ne bet kokia. Filosofija gali vadintis ištikima savo esmę. Uždavinys savo darbose radikaliai kritikuodamas ar tiksliai egocentrišką, arba tarnaujant technocentriškiams tikslams filosofavimą, vedė prie naujai mąstytos, dvasiškai praturtintos, savarankiškos, turinčios savo galingą ir turtingą žodyną filosofijos, kuri galėtų tapti ateities filosofinio matymo proveržiu.